Jokia nacionalinės krepšinio lygos komanda šį sezoną nežaidė taip užtikrintai, kaip tai darė Marijampolės Sūduva Mantinga. Tiesą pasakius, jį žaidė taip galingai, kaip niekas nebuvo žaidęs pastaruosius 5 metus. Reguliariajame sezone Sūduva Mantinga iškovojo 33 pergalės ir patyrė vos 5 nesėkmes. Taip tvirtai užimdama pirmąją vietą. Toks rezultatas geriausias nuo 2011 metų, kai Pasvalio pieno žvaigždės per 42 mačus suklupo tik kartą. Visgi marijampoliečiai geriau nei kas kita žino, kad geras žaidimas reguliariajame sezone dar negarantuoja laimėjimų finalo ketverte. Pernai Sūduva Mantinga į NKL finalo ketvertą važiavo kaip favoritė, bet krito jau pusfinalyje ir galiausiai turėjo tenkintis 3. vietą. Ir tai yra šio finalo ketverto viena iš staigmenų. 83-81 šiandieną pergalę iškovoja ne Marijampolės Sūduva Mantinga, o Molėtų Džerūnas Kairys. Karčią patirtį pernykščiame finalo ketverte prisimena 7 Sūduvos Mantingos krepšininkai, likę komandoje ir šį sezoną. Vienas iš jų, Aurimas Kiežas, sako, kad šiemet komandos tikslai vėl patys aukščiausi. Smagus, laukim, visą sezoną laukim, kada grįšim į tą finalinę ketvirtą ir pagaliau atėjo tas momentas. Tai labai smagu tikrai. Nuo pat pradžios sezono nebuvo vien patekimas į finalinę ketvirtą, norisi ir medalių, ir aukščiausios prabos medalių. Praeitais metais pasimėm bronzos medalius. Šiemet norėtųsi geriau. Nors komandos branduolys naujas, ji yra smarkiai pasikeitusi. Pirmiausia, klubui vadovauja naujas strategas Marius Kiltinavičius, pakeitęs Giedrių Žibėną. Be to, komandą sustiprino Gintautas Matulis. Turim kitokį trenerį, aišku, mūsų komanda, nors gal žaidėjai ir 7 tie patys yra, bet komanda, manau, skiriasi, nes treneris vis tiek turi skirtingus stilius. O kuo skiriasi labiausiai, nežinau. Patirties dasidėjom, Gintas atėjo. Tuo pačiu žaidžiam tos antrus metus, kaip jūs sakėt, ilgiau žaidžiam, manau, tai bus pagrindinis mūsų, kaip čia, patirtis mūsų. Nes šiemet patekom su gera komanda, dar ne komanda. Labiausiai įsiminė šie metai to, kad per visus metus nebuvo jokių pykčių, jokių kivirčų ir iškovom kaip komanda tas pergalės, tai dėl to smagiausia buvo, nebuvo jokių skirtų lyderių, visi žaidėme kartu ir smagu. Ir vieningesnė ir galėčiau pasakyti, kad profesionalesnė, visi profesionaliai žiūri į treniruotės, į darbą. Tai. Sūduva Mantinga tapo reguliariojo sezono nugalėtoja, todėl į finalo ketvertą važiuoja su favorito etikete. Maža to, pusfinalėje jie kausis su finalinio ketverto šeimininkais – Palangos krepšininkais. Marijampolės klubo atstovai sako suprantantis, kad juos lėks didesnis spaudimas, bet su įtampa tikisi susitvarkyti. Tai reguliariam sezone mes atrodėm geriausiai, mes užėmėm 1. vietą, bet čia yra finalo ketvertas ir praktiškai visą tai nebelabai jau galioja, tau reikia viską iš naujo įrodyti. Kiekvieną kartą einant reikia iš naujo įrodyti, tą patį reikėjo įrodyti ir serijoje su Nafta. Niekas ten nežiūri, kad tu tik 5 kartų pralošė reguliariam sezone. Tai yra svarbu, bet kad tai svarbu ir tai vis dar yra, reikia įrodyti. Taip kad mes pasistengsim tai padaryti. Šiemet mes esam favorito roliai, tai bandysim tą atlaikyti spaudimą ir važiuoti laimėti. Truputį sunkiau, nes varžovam yra kažkoks biški lengviau, nes jie žino, kad neslegia tokį įtampą, bet su to sustvarkysim, treneris tą paruoš, padarysim namų darbus, manau, viskas bus gerai. Svarbiausia nusiteikti psichologiškai, tas vienas varžybas, nes tas pats sunkiausias dalykas yra nusiteikti, matot, nes antro šanso nebus. Pralauši ir viskas, žaidė dėl 3-4 vietos.